Išnagrinėkime dar vieną pavyzdį, kaip apskaičiuoti rinkinių skaičių, kuriame elementų tvarka yra svarbi. Išnagrinėkime štai tokį pavyzdį. Kiek skirtingų triženklių skaičių galima sudaryti iš skaitmenų 1, 2, 3, 4, 5, jeigu skaitmenys skaičiuje negali kartotis? Išsiaiškinkime, kiekgi mes turime elementų ir kelis iš jų mes norim pasirinkti. Mes turime pasirinkti iš 5 elementų, nes tiek yra mums duota skaitmenų, 3, kadangi reikia sudaryti triženklį skaičių. Dabar išsiaiškinkime, ar elementų išsidėstymo tvarka svarbi ar nesvarbi. Juk nėra tas pats, ar mes parašysime 123 ar 132. Apkeitėm paskutinius du skaitmenys vietomis, bet skaičius gavosi visai kitoks. Vadinasi, elementų išsidėstymo tvarka yra svarbi. Todėl, skaičiuodami galimybių skaičių, taikysime kombinatorinę daugybos taisyklę. Mums reikia pasirinkti 3 skaitmenis. Į pirmąją vietą mes turime 5 pretendentus ir į antrąją vietą jau turime tik tai 4, kadangi pagal sąlygą skaitmenis negali kartotis, tai tas pats skaitmuo negali būti ir pirmas ir antras. Ir į trečią vietą mes turime 3 elementus. Taigi iš viso mes galime sudaryti 60 triženklių skaičių išduotų skaitmenų, kurių skaitmenys negali kartotis. Išnagrinėkime dar vieną pavyzdį. Kiek skirtingų triženklių skaičių galima sudaryti iš skaitmenų 0, 1, 2, 3 ir 4, jeigu skaitmenys skaičiuje negali kartotis? Atrodytų, kad pavyzdys yra toks pat kaip ir prieš tai. Na, toks pat, bet ir netoks pat. Kur yra skirtumas? Dabar mes turime 0, o jeigu turime 0, visada turim būti būdrus. Esmė ta pati. Reikia pasirinkti 3 skaitmenis – 1, 2 ir 3. Vėl skaitmenis negali kartotis ir tvarka yra svarbi. Taigi naudosime daugybos taisyklę. Bet į pirmąją vietą mes jau turime ne 5 kandidatus, o tik tai 4, kadangi 0 negali būti pirmas skaitmuo. Vadinasi, pirmąjį skaitmenį mes galim pasirinkti tik iš šitų 4. Į pirmąją vietą turim 4 elementus ir jeigu pasirinkome vieną skaitmenį iš štai šitų 4, tai jų liko nepanaudotų tik tai 3, 0 antras skaitmuo jau būti gali. Vadinasi, į antrąją vietą mes vėl turime 4 elementus. O į trečią vietą 0 gali būti ir paskutinis skaitmuo. Kadangi mes jau pasirinkom iš duotų 5 skaitmenų 2 skaitmenys, tai liko nepanaudoti tik tai 3. Taigi paskutinė vieta mes turime 3 pretendentus ir iš viso galime sudaryti 48 skirtingus triženklius skaičius. B dalis. Skaitmenys skaičiuje negali kartotis ir skaičius turi būti nelyginis. Taigi turim papildomą sąlygą – skaičius turi būti nelyginis. O skaitmenys nesikartoja. 1, 2, 3 skaitmenys turime pasirinkti. Tam, kad skaičius būtų nelyginis, jo paskutinis skaitmuo turėtų būti nelyginis. Išduotųjų skaičių tik tai vienetas ir trejetas yra nelyginiai. Todėl į paskutinę poziciją, į trečią, mes turime tik tai 2 galimybės, nes yra 2 nelyginiai skaitmenys. Vadinasi, į paskutinį skaitmenį mes galim pasirinkti arba vienetuką, arba trejetuką. Dabar turime pasirinkti pirmąjį skaitmenį. 0, pirmas vėl negali būti. Jis mums netinka kaip pirmas skaitmuo. Arba vienetukas, arba trejetukas jau yra pasirinktas į paskutinį skaitmenį. Vadinasi, pirmas skaitmuo gali būti dvejetas, ketvertas ir bus likęs vienas skaitmuo iš šitų 2. Taigi, į pirmąją vietą mes turime 3 pretendentus.
Antras nulis jau būti gali, bet kadangi iš duotųjų penkių skaitmenų mes jau pasirinkome paskutinį ir pasirinkome pirmą, taigi panaudojome du skaitmenis, tai į antrąją vietą mes turime vėl tris pretendentus. Taigi iš viso galim sudaryti 18 skirtingų triženklių nelyginių skaičių iš duotų skaitmenų.